Ką, rungtynės tokios, kokios ir tikėjomės, finalas, žinojom, bus fizinė kova, lupsimis, kaip sakant, ir viskas. Pradžioje gal tai jautis tokio finalo pirmų rungtynių, tai tokį tampėlį. Tų fanų daug ir mūsų nemažai atvažiavo, gera atmosfera, tos gal truputį perdėgim tą papildomą tokį įtampą, ko pasiegojo tokie pradžioje, gal pasakyčiau, kvaili sprendimai, klaidos, ko leido jam pasiekau išbėgti ir pradėti tą rungtynės tokio skirtumų 12-0, bet aš manau, kaip ir treneris sakė, reikia pasidžiaugti, kad mes tokiam rezultatui esant nepradėjom vieni kitus pirštus rodyti, kas čia kaltas, kas čia ką padarė, tiesiog žingsnelis po žingsnelio, sukandėdantis ir, kaip sakant, žingsnis po žingsnio lipom ir, kaip sakant, grįžom paskui rungtynės ir paskui jau rytas matys, kad jie tokį tampėlę pradėjo jaus, tai džiaugiuosi, kad laimėjom ir kaip pasakyti, mes šiandien nieko per daug nepadarėm, tik tai dėjom tą tokį vieną žingsnelį savo tikslo link. Tai va gal tiek. Vyteni, antras rungtynės iš dviejų laimėjo čia sezoną SG arenai. Ar galima sakyti, kad čia kažkiek lengviau žaisti negu Jeep arenai? Nežinau, ta prasme, aš manau, gal tiesiog Jeep arena kaip mažesnė ta atmosfera, visai kita ta akustika, gal tokia pasakyti, bet nesureikšmino šitų dalykų. Manau, pergalį prieš rytą, bet kur yra pergalį, tai va, džiaugiamės ir ką ilsimis, ruošiamės kitoms rungtynėms. Kokia tavo yra situacija po tos patirtos traumos pusfinalį su Žalgiriu? Tai jeigu žaidžiau, reiškia, nėra taip blogai. Sakyti, galėtų būti gal geriau, bet tokia sezono stadija, kad tiesiog to noro daug ir per tą norą važiuoja, kaip sakant, o paskui jau tas pasiekmes vasarą reikės gydytis. Vyteni, eilė rungtynių išlipat iš šį sezoną išlipat iš dviženklio deficito. Atrodo, nesulūžtat visiškai, iš kur tas mentalitetas atėjo? Nu tai aš manau, kad tas sezonas Europos turėjai tikrai daug davė ir aš manau, kaip tas labai pas mus pasireiškia, kad žaidėjai mes pralaiminėdami, blogai pradėdami, mes nepradedam panikuoti ir vienas kito kaltinti ir kaltų ieško to sukandėdantis, stengiamės kažką padaryti, kas kiekvienas nuo savęs galim ir tas eilė rungtynių tas duoda rezultatus ir aš manau, tas yra, tas parodo vienybę ir čia va tokie gal dalykai, čia žinai, stebuklų neišrasi, čia tiesiog graužiu tą parketą, lipi, kovoji ir kartais tas rezultatas ateina. Kiek tai yra Nenado Čianako įtaka, nes matėm, kad jis džiaugiasi pergalėm tada, kai reikia džiaugtis, šiaip dažnai būna, visada būna ramus. Ne, nu tai ta prasme, treneris yra visa mūsų galva, jis mums tas gairės nupiešė, kaip sakyt, ir mes paskui sekam, nu tai ta prasme, mums žmogus nuo pat pradžios sezono sakė, kad mes būsim finale ir jūs tik patikėkit, nu ir ta prasme, pradžioje gal mes patys netikėjom, aš jau nekalbu apie visą aplinką, ta prasme, bet tas žingsnis po žingsnių žaidimas pradėjo gerėti ir tas natūraliai atsirado pasitikėjimas ir čia, kaip sakant, trenerių nuopelnai yra dideli, nes, kaip sakyt, tokius žaidėjus kaip mes, treneris sugeba pastatyti reikiamą vietą ir išspausti iš mūsų maksimo, ko rezultatė. Tas ir rezultatas toks smagus. Eiliai epizodų sėkmingų, jūs kaip žaidėjai nereaguojat, nerekėt šaltų veidų, viską darot, esat susitarę nereaguot? Nežinau, ta prasme, tų emocijų kartais būna, bet žaisdamas, aš žinau, gal metams bėgant supranti, kad tos bereikalingos emocijos kainuoja labai daug energijos, ko kartais gali rungtynių ir pritrūksta. Aš manau, džiaugtis reikia seriją laimėjus, o kas čia bus, kad tu dabar laimėjai 4, gausi 4-1, niekam neįdomu. Tai vat, pasidžiaugiam santūriai, 1-0, ką, ilsim su žiem namo. Kas bus svarbiausia, Panevėžiui? Tai su ryto, aš manau, visose tas bus svarbiausia tie patys dalykai, atlaikyti jų fiziškumą ir neduoti jam iš klaidų bėgti greitą polimą ir atkovoti kamuoliai polime, ką jie visą sezoną gerai daro. Tai šitus dalykus pristabdžius, aš manau, viskas mūsų rankose. Viskas. Vyteni, šiandien buvot vėl palaikomai audringai savo sirgalių, nors žaidėte išvykoje, svečių arenoje, bet vis tiek girdėjosi gerai skanduotės. Ką galbūt kaip kapitonas norėtumėt perduoti, va, atvykusiems iš Panevėžio palaikyti jūs tokį atstumą į Vilnių? Ta prasme, aš tiesiog galiu pasakyti didelį ačiū, nes
sezonui persivertus į antrą pusę, mes tikrai jautėm, kad tas susidomėjimas tiek sirgalių arenui, tiek žmonių aplinkui, tik visi augo ir augo, ta prasme, tas palaikymas. Ir dabar atėjusi atkrintamasis, kas darosi Panevėžy arenoj, tai yra nerealu, ta prasme, mes kiek sulaukėm žinučių po kiekvienų rungtynių iš visos Lietuvos žmonių, kurie mus palaiko, tai ta prasme, didelis ačiū ir visų lauksim sekmadienį Panevėžy ir reikės, ta prasme, tikiuosi, ta bus pilna arena ir bus nereali atmosfera vėl. Of course, important win, but just 1-0, you know, like we didn't do anything special, just make one step, but from now we must think how we can be better on Sunday. This is the most important thing right now about the game. We start very confused, but I'm happy because of our team spirit on 12-0 or 19-4. We keep playing. We didn't blame each other. We didn't have some bad emotions. So even we play more tougher, and I think that today we deserve that win. Treneris pasakė, kad pradėjo rungtynės kiek sutrikė komanda, vėliau atsigavo, padarė spurtą, nepadarė nieko ypatingo, laukė kitas žingsnis komandos rungtynės sekmadienį ir. Today Ivan Buva scored 9 points, but shot only 2 out of 6. How crucial it is to keep stopping him in the series? Of course, Buva is one of the leaders, you know, but we didn't prepare the game to stop one player. We must beat Ritas, not Buva. So, like I said, we started totally confused on both ways, offensively, defensively. We make some mistake what we are not making usually. So, for me, I don't see, you know, how much points players from opponent team score. For me is very important how they score on us. You have decided to start with Karolis Giedraitis and Grantas Vasiliauskas had some minutes. How could you comment on that? Okay, they are our players. They played some good roles before in Eurocup against good teams. So at the moment now we had 4 very tough games against Žalgiris, and now without Kaspars, with that kind of fatigue, tiredness, we must use everything what we have, and I'm very, very happy about them. They did what I want from them. How crucial do you think it is that Lietkabelis now has a home court advantage? Crucial, okay, but it's, like I said, just 1-0. Just 1-0, you know, like we play until 4, so it's just one step. I think it's not so crucial in the moment. Talking about Berzin's situation, will we see in game of Sunday? We are not sure yet. We don't know yet at the moment. So Gagic walks with pain, Radicevic has some problems, Lipkevičius got injured in the semifinals. Maybe Karolis and Grantas are now going into the rotation because of this? They were today rotation because every team has some problems, okay, like you said. We have our problems, but of course we will not complain, we will still fighting. And you know, this is like end of May. We play 30 games in LKL, 19 games in Eurocup, 4 games in KMT. Now 8 games. It's like I don't know, like 60, 70 games. So it's normal that some of them feeling that pain or some problems. Coach, talking about a little bit about the game, the team only managed to get 10 assists, but it obviously doesn't show your team's mentality about the game. Yeah, you're right, but okay, today Ritas also played that switching defense, and we play 1-on-1, and we score from that ISO, because you cannot play all set if they start switching. You must stop and punish that mismatch. So this is the reason, but also first quarter was terrible, so without any normal offense, so probably we had that 10 assists for 30 minutes, not for 40.
Iš tikrųjų, nėra smagu pradėti finalo seriją pralaimėjimų dar namuose. Galvoju, kad gerai varžybas pradėjom, paskui išlaikėm galbūt tos koncentracijos. Tiesiog galbūt kažkiek individualiai per daug, ta prasme, pradėjom po vieną žaisti ir leidom Lietkabeliui sugrįžti ir paskui tiesiog neberodom to kelio į pergalę, padarėm daug klaidų ir neįmetėm daug patogių metimų. Ačiū tau. Galime. Gyti vienu metu pirmam kelinį turėti ir 15 aškų persvarą, bet Lietkabelis pavijo dar iki ilgosios pertraukos, ten buvo 5-19 ir buvo 3-6-3-6. Kas, kada įvyko tas lūžis ir kaip jie perlaužė šitą atkarpą? Aš kaip galvoju, sakiau, pradžioj taip kažkaip visai gerai žaidėm, tas kamuolys vaikščio, paskui po vieną pradėjom, bet gal net tame esmė. Nepavyko apsiginti, paskui pradėjom strigti puolime ir tiesiog neradom tų teisingų sprendimų ir tiesiog leidom jiems sugrįžti varžybas. Ketvirtam kelny Lietkabelis įdavėjom 3 taškus. Įsimėtėt labai daug, ar nepritruko tos kūrybos, norint eiti į vidų ir iš ten pasirinktų metimus? Nežinau, aš galvoju, metėm visai patogius metimus, tikrai nebuvo ten jie kažkokie labai per rankas ir kas atrodo, lyg metėm laisvi beveik visi, tai nu, tiesiog nepataikėm, taip jau būna kartais. Kokie dabar tie esminiai dalykai prieš tą sekmadienį mačą antrą išvykoj? Tai aš galvoju, turim tiesiog pamiršti tas varžybas, pasiimti tos geriausius dalykus, kažką pakeisti ir tiesiog važiuoti. Žais niekas čia dar neprarasta, tik vienos varžybos, tai galim grįžti į tą seriją. Na, sutinku su Gyčiu, kad jo, pirmos rungtynės pralaimėtos ir turim jas greit pamiršti. Pradėjom žaisti individualiai, įsiklampinom į tą Lietkabeliui palankų žaidimą. Kai buvo tos 4 komandinės pražangos, buvom per naivus ir praradę tokią discipliną ir labai daug baudavom, siuntėm jos ant baudų linijų. O puolime buvo per daug dvejonių ir per tas laisvesnės dienas reikia šiek tiek pasidaryti išvadas ir žaisti paprasčiau. O metimai, kuriuos prametėm, jie dar įkris. Asimai. Ir negrįžtant prie to klausimą, ką klausiu Virgyčio, turėjo tą 15 saskų persvarą, bet tada juko tas lūžis, žiūrėdamas nuo šoninės linijos. Kada buvo tas momentas ir kas labiausiai išmušė komandą per tą atkarpą? Pagrindinis skirtumas šitos rungtynėse buvo kova. Tie vėl 50-50 kamuoliai. Mums išplėšė 11 kartų iš rankų tiesiog kamuolių. Legaliai. 11 kartų ir tai yra finalas, tai yra finale viskas yra apie tai, kas kam tą kamuolį išplėšė iš rankų. Šituose smulkminose šiandien buvo Lietkabelio vyrai stipresni. Verta paminėti ir Evaldo kairio išėjimą, jis buvo aktyvus nuo pradžios, davė tą energiją, bet vėliau išsibalansavo komandos tais keitimais centro pozicijoje, kaip jums pasirodė šitą? Evaldas sužaidė puikias rungtynės ir jisai tikrai jau pasiekė savo formą ir tikimės iš kitų aukštaugio geresnio žaidimo artėjančias rungtynės. Kalbant apie tą kitą aukštaugį, Ivanas buvo iš vis ketvirtam kelinį nežaidė, buvo iškalbingo labai tokių momentų jo emocijų aikšteliai. Kaip jums atrodė, ar jis pats save išsiemė iš tų rungtynių, ar varžovai privertė jį taip išsimušti? Ne pirmas kartas Ivanas emocingas žaidėjas, jisai nori laimėti, kaip ir visi mes, ir jisai sužais kitas rungtynės žymiai geriau. Apie tą ketvirtą kelinį, kai komanda įsimėtė ne 13 tritaškių, tik 4 dvitaškiai, ar pačiam nepritrūko tos kūrybos, norėjimo įeiti tą vidų? Nu, tai mes ir sukūrėm, mes tos tritaškius ir sukūrėm per tą vadinamą inside-outside tą žaidimą. Kažkas įsiverždavo, kažkas nusimesdavo, kažkur pritraukdavom gynybą. Šiandien nepataikėm, bet sakau, jokių čia pasiteisinimų, taip gali atsitikti, neįmetėm savo vidurkio. Aišku, reikia pripažinti ir Lietkabelio gynyba buvo gera, bet tai yra finalas ir reikia muštis kiekvienoje situacijoje, kiekvienoje pozicijoje. Apie tą rotaciją ir Arnas gavo labai anksti 4 pražangas. Kiek galbūt išmušė tie švilpukai ir Arno irgi ta dingimas šitą? Labai, labai skaudu mums buvo Arno taip anksti netekt, nes vis tiek Arnas yra mūsų variklis ir šitaip reikia pripažinti, kad išsimušėm su ankstyvom pražangom Arno kaip komanda. Nes kaip Gytis ir minėjo, mes po vieną tikrai rungtynių nelaimėsim, o Arnas yra tas, kuris klijuoja visą komandą tiek puolime, tiek gynyboje. Treneri, dar kalbant apie teigiamus dalykus, turbūt verta paminėti Gedimino ir Eriko pristabdymą šiandien. Vienas iš pozityvesnių dalykų turbūt, ar ne?
Taip, Aureliką pristabdėm, bet tai yra komanda su gilia rotacija pakankamai, kurie ir žaidėjai nuo suolo gali kilti ir daryti skirtumą rungtynėse. Tai jeigu vieną sustabdysim, kitas išaus, tai čia tikrai nėra kažkokio didelio, kaip jūs sakot, teigiamo dalyko, nes kiti žaidėjai iššovė ir pridarė dar daugiau žalos. Kaip dabar yra, tikitės kokios komandos reakcijos į sekančias rungtynės, kaip atrodys apskritai pasiruošimas toms kitoms rungtynėms, ką esate suplanavęs, ar labiau su psichologija dirbti, ar taktinius dalykus tobulinti? Nu, čia, žinot, vėl, aš sakau, kova čia yra pagrindinis skirtumas ir mes turim suprast, kad geros rungtynių pradžios ar vieno kelinuko, ar ten 15 minučių tikrai prieš tokią komandą neužteks. Jie žinom, kad pas juos kovos dvasia yra stipri, bet nu, ir žinom, kaip jie panevedžiai žais, tai mes turim teisingiau įžengti į aikštelę panevežyje. Dar treneri noriu dėl Ardo Butkevičiaus paklausti, trečią baudą gavo, man atrodo, antro kelnio, antram kelny ir ketvirtą gavo antro gale. Pamiršot jį, kad jis turi tris baudas, rizikavot? Rizikavom. Kaip ten buvo? Rizikavom, jisai labai svarbus rungtynių žaidėjas, tikrai rizikavom, tikėjom, kad jis negaus, bet jo rankų yra daug kur ir Lietkabelis tikrai gerai žaidžia tada, kai turi, mes jau turime keturias pražangas ir tą žinom, jie ieško tų pražangų. Ir šiandien daug kur prisigavom ant tų momentų, kai jau negalim bauduoti. Va, tai čia gal vienas rungtynių momentų, nes trečią kėlinį Lietkabelis laimėjo 27-17 ir Butkė praktiškai nebuvo aikštelėje visą tą ketvirtį. Tai ta pražanga jo ketvirtoji buvo vienas iš tokių raktinių momentų? Buvo vienas iš tų raktinių momentų, bet mes turim dar 10 žaidėjų be jo ir jie turi, kiekvienas iš mūsų turim žengt žingsnį į priekį kitose rungtynėse. Ir dar kart pasikartuosiu, pamiršiau šitas rungtynės, kuo greičiau. Dar dėl buvos noriu paklausti, kolega buvo tarsi pradėjęs, bet man šiaip įdomu, gal čia kriminalo ir nėra, bet jis nedalyvavo vienoj minutės per traukėlį apskritai, Normantas įkvietė netgi prie jūsų soliuko. Kaip jūs kaip treneris vertinat, kai žaidėjas taip pasitraukė nuo komandos per minutės per traukėlį? Manau, kad jis buvo tuo metu pakeistas ir tiesiog jisai nuėjo, kas žaidė, jie visi buvo prie lentos, jokio kriminalo. Trenerė, apie Lietkabelio aukštaugį Džordžią Gagičių, šitas vyras visą sezoną baudžia jūsų komandą ir ten renka virš 20 to naudingumo, šiandien vėl 25. Kas neveikia plane prieš jį ir ar švis jūsų priekinė linija yra pajėgi sustabdyti šitą vyrą? Esam pajėgus sustabdyti bet kurį žaidėją, bet reikia tą darbą daryti geriau ir turim dvi skirtingas gynybos sistemas prieš jį, su atskirai žaidėjais ir turim juose būti geri, nes tai nėra nei viena, nei kita gynybos sistema nauja mums. Mes 10 mėnesių ją žaidėm ir tokiu sezono metu mes turim paprasčiausiai išpildyti geriau. O žinot, čia tokiam finale, kiekvienam aikštelės milimetrą vyksta kova. Gagičius norės priimti kuo žemiau, mes turim versti jį priimti kuo aukščiau, kuo toliau nuo krepšio. Ir kas tą kovą laimės, tas to kiekvieno milimetro, tas turbūt ir laimės finalą. Gintaras Krapikas, treneri, kažkada pralaimėjęs pačias pirmas finalo rungtynės, tuo metu buvo reguliaraus sezono nugalėtojai, sakė, nu va, kovojom 10 mėnesių ir per vienas rungtynės paleidom tai, dėl ko kovojom iš esmės, tai yra aikštelė šeimininkų statusą finale. Kiek tai brangus praradimas šiandien jūsų vertinimu? Nu, žinok, nenoriu per daug komentuoti, tai turbūt tik laikas parodys, nes į Panevėžį mes važiuojam laimėti.